mintys tokios, kad tai mums faktiškai buvo svarbios rungtynės, nes antra vieta lėmė, kad mes nereikės peržaidinėti trečiai vietai, o dabar prie mūsų šitos situacijos mums labai reikia poilsio. Užtat tokios ir buvo nervingos, tokios momentais gražios, momentais blogos rungtynės, bet svarbiausia pergalė. Kiek dar trūksta ir kada grįš Lekomtas su Šauliu? Aš nežinau, aš būčiau labai patenkintas, jeigu jie grįžtų kokie po 2 savaičių. Aš galvoju, kad būtų gerai, nes ir vienam, ir antram neaišku ten, kaip tie tos traumeliais keisti. Nu, tai, bet aišku, mes, manau, reikia tikrai papildymo, mes jau ieškom, bet niekaip nerandam. Įskirtinės rungtynės jums dėl to, jog varžovas Marius Leonavičius jums gerai pažįstamas, buvęs jūsų asistentas? Manau, kad ne. Nebuvo įskirtinės man įskirtinės rungtynės, kad mes vis dėlto kažką jau pasiekėm šitam sezone, patekom tarp 8 stipriausių, kad ir tauriai. Ir mes, manau, turėsim šansą dar kam nors įkąsti turbūt. Tai vat šitas momentas yra vyrai irgi džiaugiasi, nes sakau, svarbiausia, kad mums būtų reikėję dar kitą savaitę čiut ne 2 mačus žaisti. Prie mūsų situacijos mums tikrai ir aš dabar žaidžiu ir visą laiką bijau, nes tie pagrindiniai žaidėjai žaidžia labai daug laiko. Žinot, kiek kuo daugiau tų laiko, tuo galimybė gauti traumą yra didesnė. Tai... Pastebėjau, kad jau kelintas rungtynės vis techninę pasiemat. Nekainuoja gal jau techninės dabar? Nu, maduoju čia dabar. Bet jos gal finansiškai nebeatsiliepia? Manau, kad ne. Gerą atlyginimą gauna, kai seniau mažesnį gaudavo, tai žinot. O dabar, bet visumoje tai susiginčijęs, kad tik tai LKL šitos nesiskaitų. Šiaip, aš tokį klausimą turiu ne apie krepšinį. Jonavos arena išskirtinė to, jog čia dūdos labai garsiai aidi. Man komentuojant rungtynės, taip kartais net sunku susikaupti pats savęs, negirdžiu. Jums žaidėjams, treneriams netrukdo tai? Bet visumoje, va, tu pasakai, aš net negirdžiu. Aš jas išgirstu gale, kai jau mes... Bubu, laimi, jau ten atsipalaiduoji, toks jau šlipsą pasidarai, taip ir va. Tada aš išgirstu, bet visumoje sakau, aš negirdžiu ne to dalyko. Žmonės švilpė, bet pasakėjai, aš paskui galia irgi išgirdau tą. Ne, visumoje ta atmosfera nebloga, tikrai aš sakyčiau, jau navo ir pažiūrėkit tos rungtynės pradžioj, galvojom, kad mažai kiek susirinko žmonių į paprastas, aš šneku tos KMT rungtynės. Tikrai tas palaikymas, nu, viskas gerai. Tai dabar jau laukiat varžovais, paaiškės po burtų, galit labai ramiai atsikvėpti, traumas pasigydyti ir LKL turėsi šiek tiek laiko, taip? Jo, 10 dienų jau geriai. Taip, tai gal atsigaus ir žaidėjai. Šiaip, kalbant apie tuos burtus, Žalgiris, Rytas, mažiausiai nori Žalgirio Ryto, bet Lietkabelis ar Utena būtų geriau Jonavai ketvirtfinalyje? Ai, manau, kad iš tų varžovų man būtų tikrai neskirstysiu ar tą. Aš žinau, kad mes vis tiek kažkokį tai duotum mūšį, o Žalgiris vis dėlto su Rytu, nu, sutikim, kad būtų sunkiau. O, manau, aš norėčiau iš tų 2 kažko. Aišku, norėčiau daugiau gal netgi Žydrūno. Mes su jo draugeliai tokį, tai labai faina špagotis ten. Žinot, kaip aplošt turbūną? Ta prasme, klausykit, aš žinau, kaip aplošt turbūną, žinau, kaip mane aplošt. Kažkiek sėkmės tėrlai. Gėda didžiausia pasaulyje man šiandien yra taip, kaip mes žaidžiam. Ir jeigu mes sugebam tokiu pačiu rezultatu pralaimėti komandai, kuri yra be 2 lyderių, praeitas rungtynės, lygiai toks pat rezultatas, žaidė Manu Lekomtas, Šaulys, nesustabdė Manu Lekomtu. O šiandien nežinau, neturiu pasteisinimo jokio. Kai atvažiuojam, 8 žmonės žaidžia, su visa pagarba, lygiai tokie patys žaidėjai, kaip yra ir mūsų nemažai iš nacionalinės lygos atėjęs, Ramanauskas, Kozys. Šiandien turbūt parodė, kad ateitis priklauso jiems, o ne mūsų nacionalinės lygos pažiboms ir žaidėjams visiems. Ir tikrai nesuprantu savo žaidėjų, kurie dar yra nepatenkinti, kad žaidžia mažai laiko, kai tai išeini į aikštelę ir parodi, kodėl tu turi žaisti daugiau laiko, o ne tave keičia ir tu dar kažkuo esi nepatenkintas.
Tai va šitas visas požiūris, nenusiteikimas, tai yra skomanti, čia yra didžiausia gėda. Jeigu mes su tokiu nusteikimu žaisim, tai prieš Jonavą, be dviejų pagrindinių lyderių, su 8 žaidėjais, tai aš manau, kad mes baigsim sezoną 0-30. Treneri, o kuriuose konkrečiai vietose pasireiškia tas nenusiteikimas? Nes nu, buvo tokių ir gražių momentų, kai atrodė, kad stengiasi, kovoja, draskosi. Galit konkrečias situacijas išskirti? Galiu pasakyti konkrečias situacijas. Nenusiteikimas, mano nuomonė, taip pat yra ir koncentracija, kaip tu pasiruoši rungtynėms. Jeigu išeina Rokas Gadeliauskas į aikštelę ir daro klauzautą ant Vitalijaus Kozio, šoka iš visų jėgų ant tritaškių, kur yra ant sienos suspausdinti lapai su žaidėjų skautu. Yra nusiųstas individualus video kiekvieno žaidėjo. Ir aš nekam akcentuojam. Vitalijus Kozys nemeta tritaškio, veržiasi tik į kairę. Tai jeigu pasižiūrėtumėt, kiek šiandien Vitalijus Kozys veržiasi į dešinę pusę, ir kiek kartų mes jam vietoj to, kad leistumės tritaškį, mes strikt pastrikt. Tai vienas momentas. Nu, nenoriu čia per daug plėstis, bet vienu žodžiu, individualios užduotys kiekvieno žaidėjo. 8 žmonės, ką sunku atsimint, kad Kozys ir Romanauskas nemeta tritaškių, kad anių šokinėti reikia, kad į kairę pusę reikia leisti. Ką treneris gali padaryti šitą situaciją? Nežinau, neturiu ką atsakyti. O nusiteikimo problemos yra senas reiškinys jūsų komandoje ir šiandien nustebino žaidėjai? Kiekvieną dieną mane nustebina kažko. Kartais geru, kartais blogu. Nesupraskit manęs laidingai, tikrai nėra viskas blogai. Bet esmė yra tokia, jeigu tu nori eiti į aukštesnį lygį, eiti iš Prienų komandos, ne į nacionalinę lygą atgal, o nori eiti kažkur aukščiau, tai tu turi į save investuoti papildomai laiko, nes aš salėje su žaidėjais būnu 1,5 valandos ryte, 1,5 valandos vakare. Tai aš tik tiek galiu kontroliuoti. O kaip jie pasiruošia papildomai, kai ką... Aš nežinau, kiekvienas žaidėjas yra skirtingas, kiekvienas žaidėjas įsimena dalykus skirtingai. Vienas žiūri video atsimena, kitas kalbasi, kitas žiūri į lapus. Man nesvarbu, tu turi skirt laiko ir padaryti savo darbą. Ar taip, ar anaip, ar trečiai. Tau yra pateiktos sudarytos sąlygos absoliučiai kiekvienam žaidėjui. Ir video, ir ataskaitos turi ras būdą, kaip pasiruošti rungtynę. Jūs sakot, jums gėda, o žaidėjai jums ką sako, jiems gėda dėl to, ką jūs dabar kalbat? Mano žaidėjai kiekvieną kartą po nesąmonės ištelipo, my bad, netyčia, atsiprašau, neišėjau. Man atrodo, yra laikas vietoj šito tiesiog padaryti taip, kaip reikia ir viskas. Debiutavo galiausiai Vasilija Pušica. Koks potencialas šito žaidėjo? Pačiupinėjo šiek tiek ir treniruotėse, šiandien pirmas jo oficialus išstojimas. Vasilija Pušica, nežaidęs metus laiko. Vos pabėga, nepašoka. Derinių dar tiksliai visų nežino. Ir šiandien aikštelė atrodė bene geriausiai. Tai aš noriu pasakyti, kad tai jeigu tu nesugebi lygiuotis į žmogų po metų laiko pertraukos, aš kalbu apie mūsų žaidėjus. Baltais veidais išėjo, nežino, kas darosi. Na, čia išėjo žmogus. Va čia yra lygis. Čia aš tikiuosi, jis atsistatys, jis tai mums, čia yra neįkainomas dalykas. Čia yra neįkainomas dalykas ir tikiuosi ir žaidėjai pamatys, koks yra lygis, koks yra profesionalumas, koks yra žaidimo skaitimas. Tai čia yra stebuklas. Po metus laiko nebuvimo, aš taip atrodytų čia, manau, labai gerai. Ignas Argiūnas šiandien irgi atrodo, gal kiek per anksti pradėjom pūsti didelį burbulą šito žaidėjo, daug gerų žodžių išsakiau aš ir pats nekartą ir kolegos. Gal tai kenkia šitam krepšininkui tas toks jo apdainavimas, kaip jūs tai vertinat? Kenkia, labai kenkia. Aš pats pagiriu žaidėją ir jis dingsta dviems rungtynėms. Puikus pavyzdys Erikas Venskas. Sužaidė superinės rungtynės su Klaipėdos Neptūnu, sumėti 27 taškus, padariau klaidą, pagyriau, dingo mėnesių laiko. Ignas Argiūnas, nu, kaip ir bet kuris krepšininkas. Gauna dėmesio ir natūraliai, nori, nenori, galva šiek tiek susisuka, bet nenurašykit, viskas bus ok, žaidimas vyks taip. Aš sakau, sezonas ilgas, iščiukus reikia skaičiuoti pavasarį, taip kad tikrai ne pasaulio pabaiga.
kaip ir su jais visais, bet jie turi daryti išvadas ir kad tų bangavimų būtų kuo mažiau, turi prisimti atsakomybės ir ant savęs.